Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Jonavos sporto areną. Čia jau labai greitai prasidės BCF LKL čempionato rungtynės. Geriausias sezonas Edvinui. Goremas be priežiūros paliktas, vėluoja Lukas Kreipas. Žaidimas šiemet jie atakuoja anksti, daug atakų. Kaulas prašoko. Nebus lengva jiems susikurti kažką šiandien. Ekodas. O ir gauna stogą. Pasistiebęs Kjūzas blokuoja varžovo metimą. Greita kontrataka ir atakos smaigalį. Duoda šeimininkams. Šeškus paliktas vienas. Žaisti prie žemesnį Normanto ir pralaužia. Bet vienas lyderių šitos komandos. Laisvas metė Radzevičius. Kjūzas pataiko savo į koją. Ir čia iš karto Ekodo bausmė. Geria kamulį. Jūzas, nepavyksta dabar jam atkovoti kamulį, bet padeda komandos draugai, Redvinas Šeškus, galas. Ir svarbiausias dalykas, kad jonaviečiai šiandien baudžia už tokias klaidas. Hornsby, primena varžovą. Be galo piktas. Ir čia 2+1, Ekodas buvo lygis. Dvitaškių pataikymas. Mičovičios iš Mokrepčio suranda spragelį. Prieš Radzevičių sunku, Bušeškui. Jūzas. Na čia sensacija. Čia... Taip, tą moka daryti Šeškus. Nesitikėjo tokio varžovo skrydžio. Dėlaurėje blokas ir Radzevičiaus kažkai iš Mokrepčio. Kad vieną tik baudą metė jonaviečiai, tai... Labai sunku su vienu mestu metimu būti rungtynėse. Pats pasirinki galbūt patį blogą tą klauzautą. Ir 2+1, Tauras Jogėlą įrikuoja. Velička, geras, pasiekė kamuolį aukštai šo. Ką, viena ranka, toks atsainus perdavimas, Delorie vagė kamuolį grūdą iš viršaus. Kiek sustingosi, ilgai sėdės ant suolo. Koks tritaigi tikslų baliono Liuisas. Geras perdavimas ir Delaurie grūdomo skritai rungtyniauja. Čia pagalbos reikėjo turbūt Jogėlą iš silpno. Mičovičius prašo kamuolį, Kaulas iš priekio išeina. Edvinas Šeškus prieš Jogėlą. Ir atrodo gerai stovėjo Jogėlą, bet... čia vėl nesusikalbėjimas. Kjūzas gal ir turėjo. O Hornsby žaidžia rezultatyviausias, geriausias sezono rungtynės BCF LKL. Kaulas. Delaurie. Ir čia tikrai jau dabar deda tašką. Šiai pelnė 21 tašką ir tai yra viskas. 101-89 po įnirtingos kovos Vilniaus rytas triumfuoja ir švenčia pergalę.